Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų žiūrovais. Kviečiame registruotis. Intelektualus, kultūrinis, pažintinis, mototuristinis ralis Riterna Model Mototurism Rally 2018. Startas iš bet kurios Lietuvos vietos, bet kokiais motociklais, bet kokiais keliais. Per vieną dieną kiekviena komanda atranda savo maršrutą per 40 kultūros paveldo ir istorinių objektų. Šį kartą ralis vyks rugpjūčio 18 dieną. Važiuojama motociklais po Lietuvą, aplankomos ir pažįstamos įdomios Lietuvos vietovės. Susitinkama ir bendraujama su lankomų vietovių bendruomenėmis ir už organizatorių pateiktų užduočių įvykdymą gaunami taškai. Užduotys yra susijusios su Lietuvos gamta, istorija, architektūra, etnografiniu paveldu ir leidžia ralio dalyviams, vietiniams ir šalies svečiams geriau pažinti Lietuvą bei nuotaikingai praleisti laiką. Komanda surinkusi daugiausiai taškų laimi. Daugiau informacijos interneto svetainėje, kurią matote ekrane. Kultūros centre įvyko knygos Kupiškio krašto archeologinės ir mitologinės vertybės sutiktuvės ir 9-12 amžių sėlių drabužių pristatymas. Kiekvienam savo kraštas pats gražiausias, todėl natūralu, kad puoselėti ir garsinti jį yra prigimtinė pilietinė pareiga. Kupiškio kraštas turtingas ne tik savo dainomis, sutartinėmis, senovinių vestuvių tradicijomis, papročiais, bet ir archeologinėmis ir mitologinėmis vertybėmis. Visą šį turtą surinkti ir į knygą Kupiškio krašto archeologinės ir mitologinės vertybės suguldyti sumąstė Kupiškio kultūros centro etnės kultūros skyriaus vadovė savo krašto mylėtoja Alma Pustovaitienė. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro etnės kultūros skyriaus folkloristė Daiva Palioninė. Ši knyga išties yra mums labai aktuali, nes daugumas aprašytų objektų, pasakojimų, galbūt būtų dingę, galbūt būtų pranykę. Bet atsitiko taip, kad keletą žmonių sugalvojo didį projektą, kad galima būtų kažkaip surinkti kitas mūsų stebuklingas pasakas, mitologinius pasakojimus, aprašyti mūsų piliakalnius, mūsų piliakalnius, po piliakalniais tekančius upelius ir kągi žmonės dar atsimena. Ir tu 2016 metais buvo parašytas projektas knygai gauti finansavimą ir dar labai vienas gražus projektas prie to paties, tai šiandien jūs matote tiesiog labai gražius žmonės aplinkui, keistai apsirėdžiusius, jie tikriausiai taip pat yra iš piliakalnių, nes šitie drabužiai yra labai seni ir prilygsta mūsų mitologijai. Tai yra 9-12 amžiaus kūriniai. Ale tikrai koks vagonas mūsų gimtas Kupiškio kraštas savo dainom, veselių tradicijom ir papročiais. Labai vagonas sutartinam, nuo amžių išvykusiam čianoj. Ale nuo pagotesnis savo nekilnojamų paveldų. Kalnais, kalnais, upeliais, upam, ežerais, raistais, pievom ir laukais, katrė kožnas turė savo pavadinimą, vardų, katrų sugalvojo ir pritaikė mūsų protėviai. Arba vadino taip, kad girdėjo sakamos akmas padalimos legendos. Nu jūs paklausykite. Argi negražiai skumba, piktobala, raganyta, margo kriaušys, varsmala, dūdkapys, patrakė, duburas, naktakė ir daugybą kitų, vienas už kitų skumbesnių, gražesnių rodžias tik tom vieninteliom imtų ir pritaikytų. Kaip atomano, tai jis sakydavo, kad broko jaujo, tai tikrai vaidanas. O barbieriškiai tai barbora pasikora ir už turbių po akmenių pakavolta. O ant jokalnio, tai roganos naktim šoka ir ne šiaip savo šoka, o palaidais plaukais nesupintais kasom.
O šuom pakaušim kalnai, o taigi sėdė šuvai guotas ir tinokti užkavoti pinigai dar. Tai va šitie girdėti visi pasakojimai ir vada kažkaip paskleisti, vaikom perduoti, kad mūsų tie kalnaliai jais apipinti, nepaprasti tie mūsų kalnaliai ir tos pievos, ir tos lunkos, ir tie ežerai. O kiekgi perduoti? Tai gerai, kiek knygom sudėti. O kas knygom papuola, tai tas jau tiek greit ir neprapuola. Apie gražiausią Kupiškio Aukštupienų piliakalnį tarmiškai mitologinę jo istoriją papasakojo į renginį atvykęs Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Tai buvo bais senaiščiais, kai da Kupiškio ir bažnyčias nebuvo. Kai buvo toj vietoj dideli juodi miškai, gyveno du milžinai, du broliai. Taip gražiai sutordavo, kad visurajo kartu. Visų kartų dora, o būdavo kaina, tai žemą drabą, atrodo, parkūnas graudžia. Šposininkai buvo bais, aina, moto žmogėlis lydimų jaučiai sorė, pasimstų žmogėlį, kišeninį sidada, palaiko, paskui padeda atgol, tas apštokis pusį valandos da stovi, atsgauna, atė pasijuokia ir eina toliau. Va taip ir gyveno žmonas, tie milžinai savi, geri buvo. Žmonėliai jų labai per daug ir nemago, bet per daug ir nebijojo. Ora, dainovo, aruodai pilni buvo, jų grundyt nereikėjo, viskas gerai ajot. Bet vienu grožiu dienu vyresnėlis apsirga ir numiro. Bais, susnarvovo. Jaunėlis raudojo, iš jo ošarų bais daug versmių aptiško. Matai, dar nepasakiau vieną daiktą. Jie bais mėgo tų vietų, kur ataina būdavo per tas girės su sada, vienas nun paketūrių kolno, kitas ton to kalnelio, kur prie va dabar va piliokalnis. Sėdi, tabaukų kūrė, kalbos jas. Tai va toj vietoj jaunėlis tų didesnį paguldą, reškučiam žemą sėmą, pylą jo ir supylą kopų. Ton pusą, kur galva, un Kupiškį. Tinai, kaip motot dabar piliokalnis mūsų aukštalasnis. O kur kojos, ton pusą pajuodu pas duburin, tai tinai jisai žemės. Supylą šitų kopų, apraudojo ir išėjo ant juoduosius miškus tolyn. Seni žmonės sako, kad jis ir dabar natina jį. Voikšto, dėjuoja, girdis kartais, matyti jo nematysi, nes moto. Ir kai tai sunkus čiesas Lietuvai, anas vėl atais ir pasirodys. Ir padas. Tai va taip buvo ir čia ir tikra teisyba. Kupkiemio klubo pagalba parengtas projektas knygos Kupiškio krašto archeologinės ir mitologinės vertybės išleidimui ir 9-12 amžių sėlių drabužių rekonstravimui. Knygoje aprašoma 12 piliakalnių, 5 kapinynai, 11 pilkapynų, 8 senkapiai, 2 alkakalniai, ilgamžiai medžiai, botaniniai gamtos paminklai. Va Kupiškio piliakalnio. Mes turim 12 mūsų gražuolių piliakalnių. Taigi va visi tie 12 piliakalnių ir bus paminavoti, apipinti, kaip sakiau, legendom padavimais. Labai gražus Aluotų piliakalnis. Visai Šimonių girios pakrašty, labai aukštas iš visų Kupiškio piliakalnių pats aukščiausias. Maždaug 20-22 metrai aukščio. Nu, piliakalnys gaila, bet yra tikrai labai apaugys tokiais spygliuočiais medžiais, jų labai daug ir prigriuvusių. Nu, toks nykstantis atrodo, labai aplaistas ir žinoma, netyrinėtas. Bakšėnų piliakalnys labai įdomus, kartais primena kepūras formų. Mitologizuotus akmenis jaunimo ramo varodo ant Bakšėnų piliakalnio. Kodėl mitologizuotus, sakau, nežinau, tie akmenys su tom žvaigždėm, tai mums pasirodė lyg kokios laumių žvaigždės. Ir ant pačio piliakalnio viršūnas. Niekada neminavotas akmuo, jokių tyrinėjimų
nežinau, archeologų ataskaitos ras netapo. Nu, tai galėjo būti ir, nežinau, šventykla tuo pačiu kažkada. O pats piliakalnis randas tikrai labai gražioj vietoj, ant Pyvesos upės kranto, o kitoj pusėje yra kitas Rūdikų milžinkapis vadinamas, kur irgi buvo kažkada laikomas piliakalniu, bet padarius archeologinius žvalgymus piliakalnio, kaip tokių, sakykime, nu, požymių iš tikrųjų nerasta. Tai va tas ant to Rūdikų milžinkapio, dabar, ne dabar, bet jau nuo 19 amžiaus yra įrengtos kapinės. Ir vidury tų abiejų kalnų, tarp Pyvesos, tarp Bakšėnų piliakalnio ir Rūdikų milžinkapio, vadinama ta raganyta, kur laumas ir roganos iki Velykų, iki undenio atšvintinimo maldos. O milžinai gyveni vienas un to, kitas un to. Košnas rytas pasilabydavo, parpyvas su runkas paduodami. Bugailiškių piliakalnis su dviem viršūnėm, apaugęs pušim, na ir tokių labai daug dobių, neaišku, nuo kokių laikų, ar čia nuo karo, ar čia taip kokie apkasai yra buvę. Ir va, irgi tik žvalgytas ir visiškai netyrinėtas. Šalia teka, na, toks labai gražaus pavadinimo Šernupio upelis. Ir vienintelis ištyrinėtas Kupiškio krašto piliakalnis, Kerelių piliakalnis. Randasi už Naivių ir Kerelių ten kaimas, už Tatkonių. Galima sakyti, ant Kupos upės, na, kranto beveik. Bet ten Kupa tokia maža, tokia siaura dar, jos netoli ištakos ten Kepurinės miške. Na, iš tikrųjų rasta labai daug radinių. Įvairiausių ir keramikos, ir lipdytinės, ir brūkšniuotosios. Geležies lydymo krosnelė. Taip pat rasti kažkokie atraminiai senojai. Lyka laukių astravų piliakalnys. Pyvesos ir Didžprūdžio santakoj. Labai legendom apipintas. Mūsų poetės kupiškietės Uršulės Tamošiūnaičios apdainuotas. Ir turbūt nėra nei vieno kupiškėno, katras nebūt girdėjus. Tarp ulyčių ir miškelis, lyka laukių tai laukėlis, pabalaliai samanoti ir kelaliai akmanuoti. Kai važiuoju, trotai krotas ir purvynas, daugalmotas ir taip toliau. Tai va, čia visa apie lyka laukių astravų piliakalnį. Labai mažai apie išlykę, tik auburėlis. Iš tikrųjų visais laikais buvo, nu daugelį laikų, kol nebuvo miško apaugęs, buvo ariamas. Ir taip žmogaus rankom jisai, na, sakykim, tiesiai šviesiai niokojams. Gaigalių piliakalnis, nu, tas labai įdomios formos, kartai žmonės Gaigalių piliakalnį tą pečinykų vadindavo. Na, iš tikrųjų, kai kažkoks į pečių senovinį biškį panašus, jeigu į senose nuotraukose ypatingai, kur dar medžio beržonė ir tų akacijų, nors ir dabar ten tik vienas beržas ir akacijų krūmai. Ir iš vis tiek, kai gali, aš nežinau, aplink piliakalnį daugybė kalnalių ir visi su savo tokiais visais pavadinimais. Tai Lapkasai, tai Keuliapolis, ogi mitologinis kalnas Gaidžiokalnis šalia. Nuo Šapatos keliaujant senuoju Kupiškio Vešelaliu, Šimonių pusant, už krūmėlį toj ir prie Gaigolių išvysit. Po didžiausių pilio kalnų, tai vadindavo Gaidžiokalniu. Tenai sakydavo, kad nuo pačio ryto girdėdavo gaidį giedant, nors jokios grįžos tai nebuvo, niekas negyveno ir niekas jokio gaidžio nemotė. Taip pat vis tiek kitus rytas išaušta ir vėl kakariakų, tų nuovagnių gaidį, senybai vadindavo Gaigalu. Tai ir visa Gaigolių lyčia, tokia ir vardu nuovo Gaigoliai. Kitas kolnas, žemesnis, Karosinį pramintas. Tenai dabar tik tai gražus pušinalis. O seniau sakydavo pačiam to kalnelio vidury buvęs ežerėlis. Karosiuti knibždėti knibždėjo, visiems Gaigoliam užtekdavo. Kitas drakonas, miškelio apžėlis,
Kitoje kelio pusėje kanalis Lopkasos. Nuo samoti Lopų karalystą. Ir šiandien tos Lopas tenai savo karalystai kelius visus posą. Ir jeigu kokia kvailasna, žioplasna vištelą kiemį prapuolą, žinokit, nekviestos vešnios iš Lopkas nubūta. Tadu vienas pas iš didžiausių, plačiausių, jau galima tikrų piliokalių vadinti, tai yra Kečnykas. Nu ir kaip žiūrint, jis iš tikrųjų kaip mūsų senovinį duonkė pipėčių padobnas. Tik bais jau didelis. Galima milžiniškų duonos bakanų iškepti. Aišku, niekas į duonos nekepa. Ir ant to kolmo, gaigolių, migonių, nacūnų žmonas Jolina švysdavo. Gal ir dabar tebe švenčia. Tai man šitas visas kelionės buvo unikalios tuo, kad jos buvo paprastos. Kuo paprastos? Tuo, kad mes visi buvom lygus. Nebuvo jokių, buvo pamiršti, nežinau, nuopelnai, visos pareigos, visi buvom vienodai, ne vienodai, tu su kiaurais guminiais. Su guminiais, su lietpalčiais, visi vienodai kartu galom su šakom per veidą. Tai tas bendrystės jausmas buvo tikrai nepaprastas ir kaip sakoma, kad knyga pigiausias būdas keliauti, tai aš labai linkiu, kad ateities kartos ir šiuolaikinis jaunimas skaitančią knygą tikrai labai gerai keliautų į istoriją, į mūsų krašto pažinimą. Tai obonis man prisimnu taip, aš turėjau vienintelę guminės ir labai jaučiausi kietą dėl to. Soko šitų kaunų supyla, kažinko akių karų kareiviai kepūra. O nesako, kol nemažai tų kareivių buvo, kad šitokį kaunų supilt galėjo, taigi daug tų kepūrų prinešt reikėjo. Ir mat kokia pala aplink atsirodo, iš sama visą žemas ir supyla vienu kaunu. O kad čia tikrai teisyva, jinai man to pagrasino pirštų. Taigi va, anoj pusai, čia kepurinas, miškas ir aistas. Tai negi iš niekur nieko dabar tie pavadinimai atsirodo. Tai jau tikrai kažkokiom kepūram pyla. Ir paliko vagonių piliakalinį, nežinau, tokią pašviesėjusią galvą. Su savo aura, su savo užkonservuotą senovę. Palikome taip, kaip jis ir dumso, jau daugelį metų. Nu, pats pavadinimas turbūt jau pasako, kad papilių tai tikrai, kad pilies būtų ant to kalno. Irgi pakankamai aukštas, maždaug 17 metrų aukščio iš šiaurės vakarų pusės. O čia vat lypat nuo papilių kaimo, tai jis toks iš tikrųjų nuo žaunus atrodo. Na, daugiausiai tai apipintas legendomai ir padavimais apie tai, kad įbaisiai daug pinigų prikavota aplink. Visokių ir laikų, ir visokių puodų ir skrynių. Tai katrė nokti vis daga. Labai buvo dar laikomas ir kitas piliakalnių, kitas netolies esantis kalnas, vadinamas Milžinkapių arba Šutų kalnų. Bet irgi atlikus archeologinius tokius žvalgymus nustatyta, kad piliakalnio požymių nerasta ir iš sąrašų, kai piliakalnis Šutų kalnas buvo išbrauktas. Gražusis, nuostabusis Tirniškių piliakalnis. Levens ir Pilupio santakoj. Užrykus atsiveria nepakartojami vaizdai Plavenio Slaninų. Pagal legendą, prancūzų kareiviai besisilsadami, irgi gyveriais tokiom kariškom kepūram šitų kolnų supylį. Nors labai gražus užrypus, na nežinau, tokia, taip gerai pasijunti Tirniškių piliakalnio, nes ta aura turbūt sukuria ten beaugantys medžiai. Jeigu eglė, tai būtinai skarota. Jeigu ąžuolas, tai būtinai didingas. Jeigu pušis, tai išlaki. O šiaip Subačiaus bendruomenė švenčia ant šio kalno Baltų vienybės dieną, jau irgi daugelį metų. Ir įdomus tas dalykas, kad tai paskutinis Sėlių piliakalnis. Toliau už Tirniškių gyveno Aukštaičiai ir Aukštaičiai. Elniškių senosios kapinės vadinamos piliakalnis. Ir paskutinis mūsų piliakalnis, Vaduvų piliakalnis. Pačiam Kupiškio rajono pakrašty, jau netoli Rokiškio rajono, čia Tekšnos Jėros
ir Vaduvos upelio santakoje. Irgi įrengtos dabar dar netgi veikiančios kapinės, kurios dėja labai labai apardė Piliakalnio kultūrinį sluoksnį ir šiaip apaugęsis įvairiais lapuočiais medžiais, bet pagal žmonių pasakojimus labai tokį įdomų užrašiau pasakymą, kad čia palaidoti turkai. Nes apkasus šie žmonės atrasti palaidoti sėdintys. Iki knygai gimstant buvo vykdomos ekspedicijos informacijos rinkimas, kurias atliko Alma Pustovaitinė ir Kupiškio kultūros centro folkloro ir paveldosaugos kolektyvas jaunimo Ramuva vadovaujamas Daivos Palioninės. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas įteikė padėkos raštus už pagalbą rengiant knygą Justinai Skrupskytei, Audriui Lauciui, Miglei Zakarauskaitei, Vyčiui Savackui, Karolinai Vaižmužytei, Daivai Palioniniai, Alvidui Totoriui ir Almai Pustovaitieniai. Pastarąjį sudaryti knygą padėjo ir jos brolis istorikas Alvidas Totorius. Aš vat susimaščiau, nes mes su seserim tikrai kartais pasiginčydavom ir anksčiau dabar, kad man ta mitologija kažkaip, tai aš dabar ją pradedu kažkaip suprasti. Man atrodė, kad nu, čia pasakos sukūrė kažkas pasakojimus, jie nieko bendro neturi su tikrove ir reikia tirti piliakalnius, kasinėti, tai va randi tada, žodžiu, radiniai viskas atsiskleidžia mokslinio pagrindo. Bet iš tikrųjų, kada teko rengta enciklopedija, čia atrašyta apie kaimus ir bendrai suradom tokių tikrai labai senų šaltinių Kupiškio krašto. Vienas iš tokių tai 1603 metų inventorius Kupiškio seniūnijos, kuris buvo ir daugelis kitų, jie buvo absoliučiai nežinomi. Tiesiog jie buvo nukopijuoti, jų originalai Lenkijoje, Tyzenhauzų archyve. Tyzenhauzai valdė daugiau kaip 100 metų Kupiškio seniūniją ir savo archyvuose turėjo viską sukaupę, kas liečia šitą kraštą ir viskas išvežta į Lenkiją. Tyzenhauzų yra fondas pagrindiniam Lenkijos senųjų aktų archyve ir ten daug medžiagos yra taip pat ir apie Kupiškio, ne tik apie Kupiškio dvarą, seniūniją, bet ir apie kitus. Daugelis tų dokumentų buvo nukopijuota, tiesiog gulėjo istoriniam archyve ir niekas jais daugiau, nu tiesiog nepasidomėjo, kada mes pradėjom rengti enciklopediją, rašyti miestelių ir kaimų istorijas, tai žinoma, stengiamės, kad nes apie daugelį kaimų buvo, jeigu nebūtum šaltinių tyrinėję, tai būtų ir likę tik tai kelios eilutės. Tai kiek galimybės leido, tiesiog panaudojom šaltinius. Patys vertingiausi mano požiūriu, tai šaltiniai tie, kurie patys seniausi. Ir pavyko atrasti tos inventorius ir vienas iš jų, kur minėjau, 1603 metų. Dabar kas bendro su mitologija ir inventoriais? Tai sakytumėm, nu ką, inventorius ten sausai surašyta, viskas kaimai, gyventojai, kiek kas žemės valdė, kiek mokesčių mokėjo, kokie vardai pavardės. Bet tame seniausiame inventoriuje yra, tai yra turbūt kopija, greičiausiai tai yra Valakų reformos 16 amžiaus darytas smulkus aprašymas seniūnijos, smulkiausias. Kiekvieno kaimo ribos yra smulkiai aprašytos, už užsienį, upeliai visokie, miškeliai, raistai, pelkės ir su savo pavadinimais. Ir tie pavadinimai visi ateina iš 16 amžiaus, o tai aiškiai dar iš senesnių laikų, tai labai iš senų laikų. Sekiau tas ekspedicijas jų, visą laiką man sesuo atsiūsdavo ir pasižiūrėdavau, tai tiesiog buvo nuostabios jų ekspedicijos ir pagalvodavau, va štai nacionalinė ekspedicija Nemuno, o čia nacionalinė ekspedicija Kupiškio krašte. Pirmas žmogus, kuris su kastuvu pradėjo atkasinėti pirmąjį paminklą archeologinį kapinyną, tai buvo rusų archeologas Ivanas Abramovas. Jis buvo atsiųstas čia į Lietuvą ir Rusijos geografijos draugijos turbūt siuntimu ir kasinėjo du pilkapynus. Tada dar pilkapiai gerai buvo išsilaikę, dar nebuvo ardomi, dar tai buvo prie žemės reforma, dar kaimai turėjo didžiulį žemės plotas, daugiausiai buvo ganyklos, nearė kiekvieno plotuko. Po žemės reformos tai pradėjo arti kiekvieną plotą, ardyti kiekvieną piliakalnį ir taip toliau. Tai dar buvo pilkapį ir kasinėjo Abramovas skverbų,
čia prašyta yra, ir Pamarnakių. Su Pamarnakių pilkapiais ten nesusipratimas gavosi, nes kažkaip tai buvo priskiriama Panevėžio rajone esančiai vietovė. O Panevėžio rajone jokių Pamarnakių nėra. Pamarnakiai tai kildės pavadinimas nuo Marnakos, Marnako upelis, ir jisai tik įteka Panevėžio rajone ties tilto galiais. Ten nėra jokių Pamarnakių daugiau. Ir Pamarnakiai yra mūsų Kupiškio savivaldybės teritorijoje. Ir ten irgi labai įdomus yra. Tai visus šitos kasinėjimus Abramovo aprašė archeologija Andra Simniškytė, kuri vadovauja Kupiškio piliakalnio tyrinėjimui, yra didžiulis straipsnis apie Abramovo tyrinėjimus. Ir paskui kitas toks jau tyrinėtojas, kuris daugiau gadino negu... Negalima sakyti, kad gadino, gal tokia nuomonė susidarė, kadangi ataskaitų jisai nepadarė smulkių. Tai buvo pulkininkas Maslalitinovas. Tačiau kitas žmogus, mokslininkas, reiškia, aprašė šiek tiek jo tyrinėjimus. Tiesa, tie radiniai ne visi, jų likimas ne visų aiškus yra. Tai Bajoriškių kapinyną tyrinėjo, šalia netolinos darbų. Labai panašaus laikotarpio. Ir daugiausia tai nusipelnė tyrinėjimams Kupiškio krašto archeologinių paminklų, tai be abejo du žmonės, tai Stasys Juodelis Rokiškėnas buvo, tragiško likimo žmogus, ir čia jis daug iškasinėjo, visų pirma jo nuopelnas didžiausias tai yra Drulėnų pilkapio iškasinėjimas. Drulėnų pilkapis yra 5 amžius po Kristaus, tai yra sėlių laikotarpio palaidojimai ir neblogai išsilaikė ten buvo, tai pats seniausias. Nu, paskui jis kasinėjo vėlyvesnio laikotarpio, jau sakykime, 17, 16, 17, 18 amžius kapinynus, kasinėjo taip pat Lėvens lėnyje, kada šitą užtvanką darė, tai visus tos paminklus, kurie lietė artikuotos teritorijos, tai ten ir kulgrindą kasinėjo, ir paskui tas garsusis kelias, kurie iš dvaro, pajūdupės dvaro per slėnėjo, tiltas buvo, ėjo tiesiai į Drulėnų kalną ir paskui į Rygą. Tai buvo antras kelias, vienas kelias čia pylimas, o kitas ėjo iš dvaro tiesiai, čia visas kompleksas buvo. Kitas žmogus, kuris daug nusipelnė, tai mūsų kraštietis, Subačiaus žemės sūnus, Povilas Terbeliškis. Renginio metu knygos buvo padovanotos partneriams, svečiams, draugams. Pasveikinti bei palaikyti projekto iniciatorių atvyko ir senovės baltų religinės bendrijos Panevėžio Romuva atstovai. Antrąją renginio dalį pristatė archeologė, viešosios įstaigos Vita Antika direktorė, mokslo daktarė Daiva Steponavičianė, kuri rekonstravo rūbus iš išlikusių 9-12 amžių sėlių genties drabužių rastų pavyzdžių. Juos pritaikė šiuolaikinėje archeologijoje pasitelkusi Lietuvos muziejininkus ir tautodailininkus. Prieš metus šnekėjomės apie sėlių 1-4 amžiaus laikotarpio, tai yra būtent Kupiškio krašto archeologinė medžiaga atkurtus drabužius pristatėme. Na, o dabar dar šiek tiek pasikartosiu, kad taip truputėlį prisimintume, kokios pagrindinės medžiagos tais laikais buvo naudojamos drabužiam kurti, gaminti. Tai aišku, tai ką matė, ką turėjo po ranka žmonės, pirmiausia medžiotojai, žinoma, kailinį sodą, vilną žinoma, pežama, paskui kerpama. Kaunas, tik tai jo neturime labai daug. Augalinės kilmės, liepos auga, liepos karna, dilgėlė. Dilgėlė pagrindinis drabužių žaliavos šaltinis, tikriausiai labai daugelį kraštų ir labai nuo seno. Kanapė dar irgi toks lygiavertis augalas. Medvilnė labai vėlai per viduramžius atsiranda atvežama. Gintaras šiek tiek, labai nedaug, sėlį beveik neturėjo. Perlamutras, tai yra kiaukų, tai sėliai dar turėjo vieną dalyką labai įdomų, kurio mes ir nepanaudojame, bet dabar aš ką pasakysiu, molį. Iš molio darydavo karolius, tokius keturis spyglius karolius, verdavo į vėrinius, tarp jų stiklo karolių ir į vėrių. Na ir gamtinės kilmės, aišku, metalai pirmiausia, bronza, žalvaris, tai irgi atvežtiniai dalykai, pas mus nėra šitų plotų. Sidabras iš šitos kraštus labai retai galėjo būti atvežamas. Auksas, tai čia yra Romos labiau laikotarpis, irgi atvežtinis. Na, geležis taip, bet vėlgi senajame geležies amžyje yra
lietuviai ir sėliai turėjo, ir aukštaičiai galbūt turėjo geležinių segių. Labai, vis tiek tai yra meistrystės dalykas, labai prabangus, nes geležis sunkiau neįveikiama, negu spalvotieji metalai šito atžvilgiu. Na ir stiklas irgi atvežtinis, mes jo neturime. Stiklo yra tik vėriniuose, drabužiai vis dėlto vilnoniai, vilnoniai siūlai darbiami verpstukais. Ir tai yra tie primityvus įrankiai, sukutis, mažas. Na, archeologai vadina juos verpstukais, bet iš tikrųjų tai tiesiog verpstas magratis. Jau čia linas šiuo atveju, jis iš tikrųjų turi teisę čia būti, ne tik vilna, kaip minėjau. Vilna buvo daug greičiau gaunamas dalykas, daug greitesnė žaliava, greičiau pasiekiama, negu linas, kurį reikia išauginti, jį reikia apdirbti, bet kuris augalinis pluoštas daug daugiau laiko ir sąnaudų reikalauja. Todėl visi augaliniai pluoštai buvo prabangos dalykas ir turėjo patekti pirmiausia ant to žmogaus, kuris užima tam tikrą visuomeninę padėtį. Reiškia, paprasti žmonės nešiojo pirmiausia vilnonius drabužius. Vilna buvo nebūtinai natūrali. Natūrali tai galėjo būti balta pirmiausia, juoda, pilkšva, rusva. Buvo siūlai dažomi augaliniais dažais. Ir mes turime to liudijimų iš nuo pačių ankstyviausių, sakykime, geležies amžiaus paminklų, nuo pirmojo amžiaus. Mes turime žinių, kad lietuviai, taip dabar apibendrintai sakau, baltų gentis, dar to laiko net ne gentis, dažė drabužius mėlyną spalvą. Mėlyną spalvą išgaudavo iš mėlžolės arba iš takažolės. Mėlžolė galėjo, pas mus jinai neaugo, jinai galėjo būti granulėmis atvežta iš kitų kraštų, o nes iš tikrųjų tai buvo rimti prekybiniai ryšiai, mainai kultūriniai ir kitas, kaip minėjau, takažolė, užsienio specialistai teigia, kad greičiausiai ta Šiaurės Europa, jinai turėjo jos daug ir galėjo naudoti mėlynės spalvą išgauti savo žaliavą, kuri buvo daug tiesiog parankesnė. Dėl raudonos spalvos. Raudė irgi yra augalas, kuris pas mus neauga, jį atsiveždavo. Raudonos spalvos yra labai nedaug archeologiniai tekstiliai, dažniausiai juostelėse naudoti, bet yra ir labai prabangių raudonos spalvos audinių. Būtent košemilė, raudonas spalva, gaunama iš vabzdžių, kurie gyvena Lietuvoje ir Lenkijoje, čia Lenkijoje tiek tyrinėtojų pastebėjimas. Pagrindinė eksporto prekė iš mūsų kraštų. Reiškia, mes jokia provincija, mes šį nieko, kaip sakyti, negaunam iš kitų, labai brangiai visi pirkdami, mes patys eksportuojame. Geltonas spalva gaunama iš beveikiškas antras augalas turi geltono pigmento. Tik tiek, kad geltonas spalva labai blunka, labai greit išsiplauna, nepatvari, nepaisant jokių tandikų ir žemėje labai retai fiksuojama. Dar vienas dalykas, mes turime tik tai spalvos, kaip sakoma, užuominą, bet iš kokio augalo, kaip kas dažyta, kokio intensyvumo buvo drabužys, mes negalime pasakyti. Visi šitie drabužėliai yra išausti rankomis. Yra vertikalios staklės, kurios tuo metu tikrai naudotos ir horizontalių nebuvo. Horizontalios staklės atsiranda Europoje apie 13 amžių ir tai yra didžiulis šuolis į priekį inžinierinė prasme ir drabužių gamybos tempų pagreitėjimai ir kaip tai kainuoja, atsiranda nauji raštai. Vertikaliomis staklėmis galima išausti tiek audinio, kiek reikia žmogui. Išsimatuoji, žinai, plotį, žinai, ūgį ir audi, bet tiesiog tai yra be jokių atliekų. Visi galiukai yra užvėjami, vytinėmis juostelėmis sutvirtinami. Tai čia visi nuometėliai, skraistės kai kurios yra būtent tvirtintos neprisiuvant juostelės, o užvėjant tos galus, kurie buvo metmenų siūlai. Kaip matote, audiniai yra tokie vienisos spalvos, nes metmenims yra vieni siūlai, ataudams yra kiti siūlai, arba kitas atspalvis, arba kita visiškai spalva. Ir iš karto gauni tarsi vientisą kažkokį tokį pagrindą, kurį dar norisi puošti. Tai va tos vytinės juostelės, apkraštuoti visi mūsų drabužėliai, jos papuošia, jos sutvirtina, aprėmina ir įneša kažkokio kito truputėlį kolorito. Kitas dalykas, ant lygaus paviršiaus labai gražiai atsispindi žalvariniai papuošalai. Mezgimas kauline adata, dar viena technika, nuo seno žinoma,
Esmė yra ta, kad pačios kaulinės adatos baigė gyvuoti Lietuvoje, bent jau pagal mūsų archeologinį medžiagą, ypač rytų Lietuvos, 5 amžiuje. Bet, nepaisant to, kad mes neturime jokio išlikusio fragmento, šitą techniką atlikto, kaulinio adatų yra, paskui atsiranda žalvarinės ir geležinės. Vyrų galvos detalės paimtos jau iš Latvijos sėlių medžiagos. Pas mus nieko beveik nėra. Ir dabar, šiaip tai man kelia abejonių tam tikras tas apačioje parodytas apgalvis, su Latvijos reikia išsiaiškinti, kur jis surastas, nes kai kada moteris išlydėdamo savo sutoktinį įdėdavo jam dovanų. Pas mus Lietuvoje, nesiloj, kitose kraštuose yra surasta tokių dalykų, kurie labai iš tikrųjų klaidina tyrėjus. Tai man labai būtų įdomu, aišku, ar tai buvo ant galvos, ar tai buvo kaip papildoma įkapė įdėtas daiktas. Viršuje jūs matote kabučius. Latvijai labai įdomiai atkūrė, jie padarė tas įvijėlės prisiuvo prie kepurės, tiesiog prisiuvo. Man kilo klausimas, kodėl yra įvijų galose mažučiai trikampėliai metaliniai. Vadinasi, greičiausiai tai buvo tiesiog putas, juostos putas, gal tiesiog dar kažkoks putas, aš čia bandžiau padaryti tokį. Ir jis akantos, gali būti 6-5 įvijėlės, bet jos yra palaidos. Gal tai galėjo būti ne juosta, galbūt tai galėjo būti šukuosenos dalys, mes nieko apie tai nežinom. Tai galėjo būti kaip irokiezų, reiškia, nu kuokštas plaukų, perpintas ir su tom įvijom, nes kuršė lygiai taip pat įvijų turi čia kažkur aplinkui plaukus ir labai daug klausimų kyla. Tai kai kada gali būti taip, kad tai yra tiesiog apskustas arba sukeltas šukuosena vyriškis ilga plaukis, prie kurio tos šukosnos yra tvirtinti arba pošti tie kabučiai. Apatinių baltinių, lininių baltinių pošimas vidinėmis juostomis. Keliuose, sakykime, Latvijos sielos latviškoje dalyje įkapėse rastas tiesiog marškinių liekana su trejopais raštais. Viena juosta trejopais raštais ir tame viename drabužyje panaudota. Labai ryškiai raudona, ryškiai mėlyna balta. Balta tai yra linas, o raudona mėlyna yra, aišku, vilna. Ir tik tai va, klausimas dėl intensyvumo, dėl tos spalvos, ar tai labai ryški ta raudona, jie galėjo būti raudė visiškai rausva, net neįprasta. Žinokit, kai pradėjo man nešti dažytus jau siūlus, jau galiausiai jau žmonės pradėjo tos dalykus daryti. Tai žinokit, toks rožinis, visai kaip mes mergaitėm kaspinėlis vadimusiam vešam, dovanojam. Tai va toks rožinis atspalvis. Tai čia tik tai va žalio pasirinko toną, bet ir truputėlį kitokia juosta. O šiaip yra viskas iš va šito, iš lėjas dopelės. Sėliai Latvijoje turi labai ryštų įtakų su latgaliais ir ten yra dar pošnesnių drabužių. Ta iš viso kultūra jungia, sėlį latgaliai. Mums tai truputėlį norisi kažkaip patjungti, atskirti, kad tikrai žinotume, kad čia tas, o čia tikrai tas. Ir aš nedrįstau, pavyzdžiui, puošti. Aišku, bet to tai dar labai kelia, kaip sakoma, biudžetą. Ir būtų dar sudėtingiau tos dalykus padaryti. Čia yra keli labai turtingų žmonių palaidojimai buvę. Tai vienas iš to turto variantų, štai šitas išsėdimas, kurį matote ten, tai atkreipkite dėmesį, ten yra juostelės rombiniais raštais, o čia rombiniais raštais yra pati tunika, todėl ir dar sykį rombų jau nebedariau. Jau paprasčiausias tas tokias vientisas juostelės, horizontalės ir žvangučius panaudojau. Labai nesu tikra, ar tai yra tikrai užsegimas, nes toj archeologiniai medžiagai nėra įspūdžio, kad būtų prakirpta, kad užsegimas, tai iš abiejų pusė ateina juostelės, viena pusė kilputė, kita pusė žvangutis. Pasaginės segės, vėlgi jūs matote kairiai pusėje labai prabangę pintinę segę, pintinį lankelių. Šitokio dalyko pas mus, aš nežinau, juvelyrai ne viską iš tikrųjų gali padaryti. Bet to yra mūsų laikotarpis, tas laikas, kuriame mes gyvenam. Toks tempo, vartojimo, greitai čia ir dabar pigiai. Tai tais laikais to tikrai nėra, šitų kriterijų nėra. Meistriškumas, nesvarbu, kiek laiko užims ir padaro šedevrą. Iš tikrųjų, tos pasakinės segės nėra kitos visos tokios labai labai įmantrios, prabangios, įspūdingos ir jų dydžiai įvairų.
pirmoji didesnėmis segė apsiaustus, na apsiaustų mes šį kartą atsisakėm, nes biudžetas neleido, bet mažutės įsegėm kiekvienam vyriškiui marškinukus ir didesnės tik tai panaudojo moterų kostiumuose. Diržai. Iš tikrųjų sėliai, kaip ir žemgaliai, labai retai nešiojo diržus, labai nedaug jų yra surasta, tai beveik viskas, kas buvo surasta, sudėta ant šitų vyrų. Pagrinde dažniausiai vyrai nešiodavo vytinės juostas, kai kada vytinius diržus. Tai va čia turim vieną tokį pavyzdį, vytinis diržas su saktimi ir papuoštas į vijėlėmis kūtas. O visi kiti spurgeliai spuošti, va dviem eilėm dvigubą, va čia kas yra turbūt labiau būdinga iš tam kraštui. Su viena eilė spurgelių čia yra papuošimas, kaip sako, strėlės antgalio forma. Na, šitas labai prabangus diržas, toks kaip aukso vietas, iš tų stačiakampių tokių pailgų plokštelių ir dar su žiedeliais. Kas ant tų žiedelių, aš nežinau, čia dar gali būti, su improvizuoti galėtume, spalvotai siūlais. Nes visai įmanoma, štai kad šitie dalykai išnyksta žemėje, jų nelieka, tos grandelės nelabai pateisinamos. Prasme, galbūt tai toks yra supratimas menis. Paprastai ką vyrai, nieko nesimato kelnių. Tai aš jas siuvau pagal germanų ir skandinavų radinius, nes mes nieko neturime, tik kai panaudojame mūsų austinius tuos reiškia audinius. Va, kokios kelnės, iš kokių dalių ir kaip tai. Šiaip iš tikrųjų siuvome vyrams tokį drabužį, kad galima būtų nusipirkti tą viršutinę tuniką, kuri irgi yra ir skandinavų, ir pas mus, reiškia, mes šiaip suvaitume ieškoti, kad šitų procentų pasakytume, kad tikrai mūsų gyventojai šitai vaikščiojo. Bet yra labai aiškus ryšys su Skandinavija, su vikingais, ir tai yra tunika. Stačiakampė su trikampiais įdurais šiuo atveju šonuose, nors galėtų tie įdurai būti iš priekio ir iš nugaros, kad būtų patogiau joti ant arklio apsižiūrėtus. Ir dar vienas daiktas, kad ant kapšelis, kurį liekanos visiškai beformės, absoliučiai niekas neaišku, tai tiesiog suimprovizavom tokius variantus, pagalvojom, nu vyram visą laiką reikia tai kišenės, tai dar kažko pasidėti dokumentą, įsimesti raktus visiem aktualu ir šiais laikais, ir mobilų telefoną. Tai va tokį aksesuarą prikabinome visiems prie diržų ir juostų. Pristatyta ir įsigyta 12 komplektų drabužių, 5 vyrų, 7 moterų, kurie lieka Kupiškio kultūros centro folkloriniam ansambliui Kupkėmis, vadovaujama Malmos Pustovaitinės. Yra moterų įvairiausių apgalvių ir čia panaudojome irgi visokius variantus, pasirinkę iš visos savo žemės, čia ne tik Kupiškio medžiaga surinkta. Tai vienas seniausių vat, yra šitas apgalvis, vienas iš ankstyviausių, sakykim taip. Įvijėlės 3 ir skiriamosios tokios vertikalios kaip plokštelės, tokios detalės, į kurias persiveria siūlas. Tai ankstesni laikai, tai buvo apgalviai yra ankstesnių laikų, bet jie yra veriami visą laiką ant vilnonio siūlo, o čia laikotarpis, kada jau ant lino virvelės sudaro. Ar reiškia, jau iš tikrųjų mes turim liną. Šitas ankstyviausias. Toliau yra vėl tų įvijų visokiausių. Ši čia yra apgalvis, kuris yra nesujungtas. Yra sujungtas tik tai nugaroje, apsisukam. Vat yra tik tai plokštelė, kuri yra jungiamoji detalė. Viskas palaida. Čia nusiimė ir visi va taip pasibuoja, tabaluoja. Ir būtent 7 eilių. Yra dar vienas apgalvis. Jo, čia yra tik tai va sielai būtingi dalykai. Šitas apgalvis būtingas ne tik sielai. Čia yra daugiau Lietuvos vietų, kur surasti tokie dalykai. Lietuvų žemės irgi tokį patį turi, jo tingi turi tokį patį variantą. 4 arba 5 eilių įvijėlės ir skiriamosios plokštelės, kurios yra dekoruotas metaloplastiniu būdu, karstinėjant ant matricos ir užspaudžiant. Tai nebeisiveria tiesiog, tiesiog išsispaudžiant ta dalis.
yra visiškai ypatingas dalykas, tik sielai būdingas, tutelės. Tai šiuo atveju yra įvijėlės, dvi eilės įvijų ir tarpusė viena tutelė. Vat būtent šachmatiškai, va taip ir suverta šitas apgalis. Ir kol nepadarai rekonstrukcijos, nei tas vaizdas, nei koks nors piešinys visiškai nesudaro jokio įspūdžio. Bet kai tu suveri va šitokį daiktą, nu man taip sužibėjo, žinokit, aš tiesiog ten apsivirtuoti, man buvo gražu. Ir dabar labai gražu, jie žmogus, taip matau. Antkaklės vėlgi yra būdingas dalykas sieniams, pirmiausia su kabučiais. Kol kas yra tik tai vieno tipo antkaklė, yra vytinė, kuri būdinga ir labai daugam, tame tarpe ir sieniams. Yra tiesiog vytinė tokia sudyta viena ir baigėsi kilpelėmis iš abiejų galų. Tai yra vienas pačių labiausiai paplitusių tipų antkaklių. Panasinės įvijos sieniams ir lietuviams būdingos. Dar yra žvangučiai. Dar yra sakymą, kuo daugiau metalo. Tai man, tai čia tiesiog... Tai dabar nedaugiau, kad barštų bent jau. Taip, tai jūs girdėsi. Tai va, tai čia va tiesėliškai būtent žvangučiai padaryti visiškai pagal archeologinę medžiagą. Vėlgi, pasaginės segės, kai kada prašmatnės, nes priklauso labai nuo statuso žmogaus, nuo visuomeninio, nuo jo tuštingumo lygio. Vienoje paprastesnės, kitur prabangesnės, tai čia yra, aišku, kad tai yra skraistės tvirtinimo segė, nes jis būtent surasta ant skraistės ir būtent persmeigta per juostas. Tai mes lygiai taip pat per visas savo skraistės prasidėjom ir viskas susmeigiamo panašiom segėm vienokio ar kitokio tipo. Na ir turim dar labai gražų dalyką, pas mus Lietuvoje gal tik turbūt vienas arba dar kelios užuominos yra į puošybą tutelėmis, būtent tutelėmis, nes yra kitokių ten dalykų, yra žiedeliai, cilindrėliai, yra plokštelės, bet būtent va šitos va tutelės jaustos ar kabintos į vilnonį audinį, ir kuris sudaro įvairiausius raštus. Tai čia vėlgi nuo tų detalės skaičios vėlgi priklauso ir rašto sudėtingumas, ir įvairumas, ir aišku, prabanga ir taip toliau. Tai iš atveju, kiek galėjom sau leisti, tai tiek ir leidom. Iš arčiau apsisukite gal, kaip čia mums pavyko prikabinti tas metalinės detalės. Čia visos metalistės, tai segė, tai dar kažkas. Va, metalistės su apyrankėm. Labai tipiškas dekoras yra va tas rombinis, vėlgi rombinis, arba yra pusė rombo trikampis, kadangi išeina tarsi raštas už ribų ir pasidaro trikampis. Tai šitos apyrankės yra labai būdingos rytų Lietuvai, įvijinės būdingos daugiau genčių. Na ir mes jas turim porą variantų, vėlgi ant tų pačių merginų matome. Ir dar ką pasižiūrėkite, batai, vėlgi ansambliškumas, šiuo atveju ir silueto požiūriu, sudėties požiūriu. Batai visų tipas vienodas, modelis, ta prasme vienodas, kurį tikrai žinome, kad jisai toks egzistavo šito laikotarpiu. Bet ant kiekvienos kitos kojos jis vėl kitaip atrodo, kita modo spalva jis vėl kitaip atrodo. Tai žodžiu, ir aš kaip jau, kad vėl gėda tą mėgstas kojinytės. Kada nuometai, visų nuometai yra vilnoniai, čia irgi pagal archeologinę medžiagą, kas nebėra įprasta jau etnografinėme kostume. Išskyrus, va, tam laikotarpiui pats prabangiausias yra lininis nuometas. Bet ir tuo, kad turėjom galimybę prisiliesti prie to, kas yra labai sena artimo mūsų.
Ačiū Jums už suteiktą galimybę tai patirti. Ir už draugystę, už neformalią draugystę su mumis. Kiek Jūs mus pažinote, kiek Jūs mus išstudijavote, mums tai net, mums tai stebina. Ir tegu ta draugystė mūsų tęsiasi. Stojini ir šalia, ir prieš Jūs, mes prie Jūsų, kaip vis nesuaugę vaikai, viskubantys, zirzantys, pareikalaujantys, bet mes tikrai pajaučiam, kad mes esam Jūsų mylimi ir mylintys. Taigi čia šitas lauknešėlis, žinokit, taip dėtas iš dušės. Vienas medį drožė, vienas kitas tešlų minkė, kitas jastelą įpynė ir atvirutį dar suvykdė. Ir specialiai Jums šią progą sukūrė Aušrytė ir žodžius. Ilgai tylėja akmenys, aukšti kalnai prabyla ir atrakina atmintį dievams, žmonėms ir tyliai nuvirpa gyvas žodis, sakmė ir sutartinė iš po giliausių klodų prasimuša šaltinis. Čia lydi ir sulaukia, ir vainikus šepina, pulkan visus pašaukia ir skelbia svarbę žinę. Jau sugulė į knygą, naktų bemiegių mintys, piliakalnin bekopiant ir leidžiantis brandintos, didžiuojas savas kraštas. Aplink ratus sustoja, per laiko upės brasta, atbridę sėlių žmonės. Oi, kaip buvo. Projektą parėmė Lietuvos kultūros taryba, Kupiškio rajono savivaldybė, uždarosios akcinės bendrovės Narienta ir Rivilda. Liepos 12 dieną startavo projektas sujungęs visas 60 savivaldybių Surink Lietuvą, kurio esmė Lietuvos šimtmečio proga paskatinti žmonės ne tik keliauti po savo kraštą, tačiau ir pažinti kiekvieną jo lopinėlį. Koks viso to tikslas? Kiekviename aplankytame krašte gausi puikią galimybę įsigyti to krašto formos magnetuką, surinkus visas 60 dalių, sujungti jas į vieną visumą Lietuvos žemėlapį. Daugiau informacijos apie nuolaidas kelionėms po Lietuvą, projekto eigą bei įspūdžius galite rasti mūsų socialinėme tinklalapyje Facebook Surink Lietuvą. Ačiū už maištą. Super!
Vykdant Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstrukciją ir aptikus archeologinio pobūdžio vertingųjų savybių, bei pagal rastas monetas nustačius, jog tai 17 amžius, rekonstruojamoje aikštėje buvo atliekami archeologiniai tyrinėjimai. Pagrindinis jų tikslas – surinkti duomenis apie spėjimo archeologinių vertybių išlikimo laipsnį, kultūrinio sluoksnio pobūdį ir paplitimą šiaurės ir vakarų aikštės pakraščiuose, surinkti radinius, nustatyti chronologiją bei parengti paveldosauginės rekomendacijas. Tai ypatingi radiniai, kurie leis geriau pažinti miestiečių gyvenimo būdą 17 amžiuje bei dar labiau praturtins Kupiškio miesto istoriją. Gražios ir vasariškai šiltos ateinančios savaitės. Sudie.